Sveiki! Šiandien aš papasakosiu jums įdomią istoriją. Ši istorija bus apie mano senelį, bronių Girdvainį. Papasakosiu, kaip jis būdamas dar visai jaunas tapo karininku ir apie jo tėvų sodyboje įvykusią nelaimę. Tad senelio istorija prasideda taip. Sėdėdamas namuose ir darydamas namų darbus, iš kito kambario jis išgirdo per radiją skelbtą pranešimą. Šis pranešimas transliavo Povilo Plechavičiaus kvietimą stoti į Lietuvos vietinę rinktinę. Tuo metu senelis mokėsi Viekšnių gimnazijos 6 klasėje. Jam dar nebuvo 18. Išgirdęs pranešimą, jis pagalvojo, kad būtų visai įdomu įstoti į Lietuvos vietinę rinktinę. Tačiau vis abejojo. Jo abejonės baigėsi tada, kai vasario 20-ąją gimnaziją atėjo 2 lietuviai kariškiai leitenantai, kurie kvietė aukštesniųjų klasių gimnazistus stoti į Lietuvos vietinės rinktinės Marijampolės karo mokyklą. Be to, mokiniai turėjo galimybę užduoti kariškiams rūpimus klausimus apie jų aprangą, ką kiekvienas ženklas reiškia, kokias pareigybes jie užima, su kokiais sunkumais ten teks susidurti ir kokias savybės žmogus turi turėti, norintis tapti kariškiu. Išgirdus kvietimą iš šalia stovinčių kariškių lūpų, visos jo abejonės praėjo ir galiausiai mano senelis ryžosi tapti būsimos nepriklausomos Lietuvos kariuomenės karininku. Atėjus dienai keliauti į Marijampolės karo mokyklą, senelis nusprendė vykti ne vienas. Jį lydėti turėjo 3 draugai. 8-okas Jonas Virkutis, Viekšnių fotografo ir laikrodininko Jono Kinčio sūnus Erikas ir 7-okas Napoleonas Kėvišas. Visi džiaugėsi, kad vyks drauge, tačiau nutiko taip, jog teko keliauti 3, kadangi Napoleonas atvykęs į stotelę savo draugams pranešė, kad nebevyks. Jį perkalbėjo tėvai, kiti jo draugai ir draugės. Atsisveikinęs su savo draugais, Napoleonas išėjo namo. Tokio draugo sprendimo nesupratęs senelis Erikas bei Jonas įsėdo į traukinį ir išvažiavo į Marijampolę. Pats mano senelis prasitarė, kad apie savo pasiryžimą tarnauti tėveliams nieko nesakė. Tik po to apie tokį savo likimo posūkį jiems parašė laišką. Nuvykęs į Lietuvos vietinės rinktinės Marijampolės karo mokyklą, iš surinktų 2 naujokų kursantų batalionų 6 kuopų, jis buvo paskirtas į 1-osios kuopos 2 būrį. Jiems teko apsirengti vokiškomis uniformomis su lietuviškais skiriamaisiais ženklais, gavo blizgančius aulinius batus, prancūziškus ginklus. Mano senelis bronius su draugu Jonu Virkučiu išbuvo iki 1944 m. gegužės 14 dienos, kai buvo gautas signalas pasitraukti iš dislokacijos vietos ir išsiskirstyti. Grįžti namo jiems nebuvo lengva, kadangi tuo metu Lietuvos vietinės rinktinės kariūnai jau buvo ieškomi vokiečių. Kaip senelis sako, jos kelionėje saugojo Dievas. Grįžęs, namie senelis išbuvo keletą metų. Jam teko padėti tėvams ir broliui Jonui ūkio darbuose. 1945 m. žiemą jų sodyboje pasirodė besislapstantis ginkluoti vyrai, lietuvių partizanai. Girdvainių šeima juos priėmė jaukiai ir šiltai. Senelis vykdė jų užduotis, laikėsi griežtos konspiracijos. Didžiausias jo noras buvo įstoti į partizanų gretas. Tačiau partizanai jam liepė to nedaryti. Jie pasakė, eik mokytis į gimnaziją, o mes žūsim už Lietuvą. Tad mano senelis bronius nutarė mokytis Mažeikiuose ir tapo gimnazijos 11-oku. 1947 metais, baigęs Mažeikių gimnaziją, senelis išvyko į Kauną studijuoti Žemės ūkio akademijoje. Ten jis gyveno 3 metus. Jam esant Kaune, 1949 metais gruodžio 27 vakarą jo tėvų sodyboje įvyko baisi nelaimė. Buvo sušaudyti 3 partizanai – Jeronimas Kačinskas Taifūnas, Pranas Kačinskas Ūkvedys bei Urachas Šliteris Kaizeris.
tu eik ir niekad nesugrįžk, nesustok, kur sodyba gimtoji. Tave smūtkai prakeiks pilku kryžkeliu, verks akmuo tavo mindomas kojos. Ar ne moter tave užaugino, užliuliavo baltoj klevo lingiai? Ar ne tu plačių pievų gėlynos, augai vaikas guvus ir laimingas? Ne tu, tai sapnuota, girdėta, ne tave brangios rankos lingavo, tavo veidas gėda pažymėtas, kainos ženklas nūn kaktoje tavo. Iš miškų, nykių raistų, kimsynų, brolių kraujas kerštu dangų šaukia, lai pakils tie, kuriuos tu sumyniai, atnašauti neužbaigtą auką. O tu eik ir negrįžki, tu sutirk prakeiksme kaip šešėlis, lai nutrins juodą dėmę užtiškusią, nuo tėvynės šviesi saulė kils. Kai mano senelis grįžo namo pas savo tėvelius, jis buvo tardomas, kaip ir visa šeima. Po tardymo visi šeimos vyrai ištremti, o moteris paliktos. Toli, toli buvo mano senelis, stiprus, ištvermingas, todėl ir grįžo atgal į Lietuvą. Nugriovė jau tėvų buvusią sodybą. Kad įamžintų joje žuvusius partizanus, jis pastatė paminklą. Taip šiai istorijai neleisdamas mirti. Aš labai myliu savo senelį. Prie paminklų ir mums teko pabūti, uždegti žvakutes, įsiklausyti į istorijas, kurios čia pat įvyko. Tikrai nepaprasta yra Broniaus Girdvainio biografija. Tad bėk pas savo senelius ir leisk jiems papasakoti savo istorijas. Juk nenoriu reikia mums pačiam.